Gerą vakarą, BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis sveikinamės iš Alytaus, kur netrukus įvyks trečio reguliaraus sezono rato rungtynės. Aš kalbant apie Taylorą, tas žodis blokus įgauna kitą prasmę, vienas iš 11 tikslių metimo, čia Corey Alleno taškai. Bet jau kol kas yra labai toli, bent šiek tiek geresnės formos, ir Jeffrey Taylorui labai reikėjo apsigulogų. Na, Wolves ekipoje pasirodė, štai Rašardas Kelly, na, vien iš pirmo žvilgsnio, labai tvirtas pusfinalį, kovo 30 dieną. Vūs ekipa žaiso, čia atsidaro savo taškų sąskaitą naujajame būdė. Ir dar kodėlėjus Keiveris išmuša kamuolį ir navėl praranda koncentraciją. Pieno žvaigždės Kelly. Sektikas. Rašardo Kelly taškas. Gilonas. Per šiandien galima pagirti Keiverį už gynybą. Vienas prieš vieną čiubėjo. Vėl. Du taškai su pražanga. Kovalovas. Jis ir to. Puikiai. Čia dabar žaidžia Vuls. Julius Jucikas. Iškevičius. Trys taškai. Adas Iškevičius pataiko. Čia tarpusavio ir rungtynės panaikina milžinišką atsilikimą vidinio Šeškaus auklėtinį ir sugebėjo iškovoti pergalę. Žemai. Čia metimas blokuojamas. Tayloras pataiko antrą Jeffrey Taylorą. Kuksikas. Na, galiausiai Richardas Kuksikas pataiko, prireikė. Aidėsi pastaruoju. Mes vėliau klubo ataka. Delija. Šardas Kelly ir net pieno žvaigždžių žaidėjai dabar jau stovinioja. Keiveris. Eikirdui Žukauskui ir iš statinės padėtėje Žukauskas dar labiau gerina savosios komandos pataikymą. 6,5 minutės, praleistos ant parketo. Mažiausiai, iš visų rungtyniausių. Arnas Barikšto žaidė, o Eikirdas Žukauskas greitai atakoje pelno dar. O su manimu dar rungtyniavo Juanas Gomesas Delijano pakilgą laiko tarpą. Buvo patyręs ir mini trumelę, čia Baručka. Ir Delijano 2 taškai. Atkovotas komandos polime. O šiandien Lukauskas, Žukauskas. Baručka. Iš trijų taškų Jonas Arnas Baručka rankas įvirdė. Atlikti tolimą metimą, ataikyti nepavyko. Arlauskas taip pat metą pro šalį ir galima dėti tašką. Šiuose rungtynėse 94, 63. Savo pranašumą šiandieną įrodė.